pastatą pietų pusrutulyje, tai Sky Tower, televizijos bokštas, gražuolis, iš tikrųjų labai įspūdingo dydžio, nepaisant savo aukščio, jis yra 328 metrų aukščio, tai jis laikomas saugiausių pastatų Naujojoje Zelandijoje. 328 metrai, tai yra vos 3 metrais aukštesnis už Vilniaus televizijos bokštą. Vilniaus bokštas yra 325 metrai ir beros 20 ar 30 cm. Taigi tokio pat aukščio, galima žiūrėti netgi tam tikrų analogijų. Šis televizijos bokštas vis dažniau parodomas ir per įvairias žinias. Jeigu kalbama kažkas apie Naują Zelandiją, tai dažniausiai rodomas arba Wellingtonas, arba Oklendas, ir Oklendo televizijos bokštas iš tikrųjų yra labai, labai spūdingas. Jį galima pakilti ir aš iš tikrųjų siūlyčiau jums, jeigu turėtumėte laiko pakilti į šį televizijos bokštą. Bilietas kainuoja, mano žiniomis, apie 28 euros Naujosios Zelandijos dolerius. Bet tik iš viršaus iš tikrųjų galima suprasti, kaip atrodo Oklendas, kiek aplink jį yra vandens, kaip jis įsidėstęs, nusidriekęs, kokiais tiltais jis jungiasi su įvairiose pusėse esančiais miesto kvartalais. Tačiai televizijos bokšta buvo panaudota labai labai daug, aišku, betono, 15 tūkstančių kubinių metrų. Ten viršuje yra įrengta, kaip matot, platforma, parduotuvės, yra taip pat restoranas. Įdomu tai, kad nuo tos platformos galima iššokti aukščiausių pasaulyje nuolat veikiančių bungee jump. Tiesa, ten tas šokinėjimas, ta virve yra šiek tiek kitoks. Tai yra ne taip, kad ten šokama ir po to aukštyn žemyn, truputį kitaip. Šokama iš 200 metrų aukščio, tarp dviejų tokių kaip lininių lynų, galim taip gal pavadinti, ir šokama vertikaliai žemyn skriejama. Laisvos kritimas trunka 20 sekundžių. Na ir tai, aišku, nemažai kainuoja, bet tai yra tikrai šuolis ohoho. Na va, o dabar mes jau čia įvažiuojame į centrinį verslo rajoną, nes pats televizijos bokštas yra pačiame miesto centre, kaip matote. Kairėje pusėje mes su jumis matom garsų į Harbour Bridge, įlankos tiltą. Būtent čia ateina Tasmano jūros vandenys, o į kairį nuo mūsų važiavimo kryptiesi, atsiprašau, iš dešinės pusės, kur važiuojam, ir tiltas eina per vieną iš Ramio vandenino įlankų, o iš kairės pusės mes nematom, yra Tasmano jūra. Ilgą laiką nebuvo šito tilto ir buvo labai sudėtinga susisiekti tarp skirtingų miesto pusių, reikėdavo važiuoti tą įlanką, tai užtrukdavo nemažai laiko ir sukeldavo didžiulės spūstis, taigi šitas tiltas buvo nutiestas 1959 metais. Jis labai, kaip mat, palengvino susisiekimą. Tačiau, kai tik palengvino susisiekimą, tuomet toje miesto dalyje, už įlankos pusės, kurioje buvo ne tiek daug gyvenamųjų kvartalų, pradėjo sparčiai augti, nes ta vieta pasidarė labai patraukli žmonėms, tad tas tiltas pradėjo dūsti nuo automobilių skaičiaus. Iš pradžių buvo tas tiltas iš keturių juostų, dvi pirmin, dvi atgal, tačiau netrukus buvo suprasta, kad, reiškia, jis ir per mažo pralaidumo. Taigi po 10 metų tas tiltas buvo išplatintas iki keturių juostų. O ten tolumomis kaip tik ir matom. Ilgis kilometras ir 20 metrų. Aukštis vat, tos pralaidos, pro kurią gali praplaukti laivai, yra 43 metrai. Tai yra labai optimalus skaičius, dėl to, kad šitą to tiltų įplaukia ir krovininiai laivai, ir keleiviniai, kruiziniai, milžiniški laivai plaukia link prieplaukos. Aš kaip suprantu, mus Megan veža šiuo tiltu.
O, čia jau mums labai jaučiau gerai, jeigu mums veš. Taip, mes važiuojame tiltu, nesu aš jau važiavęs, nes tai neįeina paprastai į programą, nes tai jau yra toks nuošalesnis važiavimas, mes turim laiko. Taigi, o, mums labai labai pasisekė, mes važiuojame Harbor Bridge, įlankos. Uosto tiltas, Harbor Bridge, ir dabar dešinėje pusėje, mes su jumis matom fantastiško grožio centrinio verslo rajoną, atkreipkite dėmesį, stovi jachtos, būtent dėl to, žiūrint iš šitos pusės, fantastiškas vaizdas, Oklendas dažnai vadinamas burių miestu, dabar aišku burės nuleistos, bet mes matome jachtų miestu, jis dažnai vadinamas baltosios burės miestu, jachtų miestu, baltų burių miestu ir būtent tai yra susiję su ta jachtų prieplauka, kurią matom čia dešinėje pusėje. Ir centrinis verslo rajonas, jis visas aplipęs tokiais pramoninėmis zonomis, nes jis išaugo vat, tai, ką mes dabar matom per pastaruosius kelis dešimtmečius. Anksčiau vat, tos talpyklos kažkokių cheminių medžiagų, naftos ar kažko panašiai, buvo toliau nuo centro, o dabar atsidūrė beveik miesto teritorijoje. Ten dešinėje pusėje mes matom su jumis vieną iš uostų, tai yra bent keli uostai, mat konteinerių terminalai, matot dešinėje pusėje portaliniai kranai, kurie kranus, kurie kiloja tuos konteinerius. Nu ir mes pravažiavom šituo Harbor Bridge, iš tikrųjų mes po to turėtum kažkaip paploti Megan, nes čia tikrai jinai mums labai labai smagiai mus čia pavežiojo. Tai va, kaip ir minėjau, buvo keturios juostos, o dabar pažiūrėkite, tos aštuonios juostos, keturios į priekį ir aštuonios atgal. Ir keturis atgal. Ir keturis primint, keturis atgal. Atkreipkite dėmesį šitą platesnį juostą vidury, įdomu tai, kad piko valandomis būna kartais taip, kai paliekama į vieną pusę važiuoti tik tai va šitos, pavyzdžiui, dvi juostos grįžimui iš miesto, o į miestą atidaromos visos ten keturios ir šitos dvi juostos. Tai tada susidaro šešios juostos. Tai